vijom tos sunkvežimius nelemtuosius, tai labai sunku buvo lenkti. Lenkėm kelis, bet labai rizikavom. Tai nutarėm dabar atsileidom, bet gale labai mūsų tempą gadino. Nu, gerai, viskas puikiai, pasiruošę kitam greitų ruožui. Mes neturim daug laiko, tai tuoj va pasitikinam ratus, ar nesiveržia ir važiuojam. Pasižiūrim, kaip ten. Viskas gerai, labai fainas greičio ruožas. Nu, putėm šiandien, putėm, vyriškai. Viskas super, praėjo truputį 60 kilų dulkėse, paskui sunkvežimį vieną mynėm. Ratą pavėdėm. Kas atsitiko?